Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsime BCF LKL sekmadienio vakarą. Keliamės iš Jonavos į Panevėžį, Kalnapilio areną ir čia jau visai netrukus dvikova tarp 7-bet Lietkabelio ir Prienų Labas Gas. Nenadas Čianakas prieš Marių Kiltinavičių. Taip, bet rungtynė su Neptūnu ir Jonaviškiais namie. Ir čia kulame pirmieji man. 5 sekundės lieko taką, Jordanas Williamsas iš viršaus. Kaip prašoka Maldonas. Pakeitė Mantą Rupštavičių, Prienų gretose aikštelėje Giedrius Bergvudas vietoje Jordano Williamso. Čia Kristianas Kiuliame, ištaškis iš keturių. Bergvudas bando laimę ir pataiko. Perdavimą, Morisas. Popovičius prašo kamulio, nors aukštesnis Bergvudas, bet jėga tikrai pranoksta Popovičius varžovą. Ir vėl jie dar vieną. Brito užtvara, Domarkas meta atšokius pataiko nuo lentos. Nemažai Panevėžio komandos gerbėjai dabar jaučia dežavų į jausmą prisiminti pastarąsias tarpusavio rungtynės. Kiltinavičius. Šaunus vyrai. Ir atsarginių suolas gyvas. Jordanas Duffy. Iškampo pataiko. Williamsas grįžo prie jo Maldūno. Duffy vagė kamuolį greitame puolime. Kyla į orą Jordanas Duffy. Ilgai laukia perdavimo Rupštavičius. Dabar kamuolys iki jo nukeliavo. Laisvės daug. 3 taškai. Domarkas. Jūs stringa ataka. Ir improvizuoja Domarkas. Ir pataikos. Keturaitis buvo laisvas kitam krašte. Domarkas atgal Williamsui. Išpelno 2 taškus. Labai graži ataka. Iš pokrepčio. Labas Gas mažylis. Rupštavičius iš 3 taškų zonos drąsiai ir užtikrinti atakuoja krepšį. Gražius taškus. Kulame, paliko už nugaros Andersoną ir atsako taiklių 2 taškių. Kulame. Darvidas. Jo reidas, kairė ranka, 2 plus 1. Aštriai sužaidė. Rupštavičius išlaisvino į Gabrielius Maldūnas ir čia Rupštavičiaus 30. Kaip sekėsi pirmoje rungtynėje. Pulsiavo kurį laiką. Atostogavo. Morisas per Domarko. Pagražino kamuolį. Rupštavičius vėlavo sugrįžti Vilis ir Rupštavičiaus dar vienas tritaškis po krepšių. Gerai nusimėtė kamuolį Viliui. Šis iš 3 taškų zonos pataiko. 3 su pražanga ir Vilis. Vėl Vilio rankose kamuolys 6 sekundės meta pats Vilis. Dabar pataiko iš toli. Kas darosi, Panevėžiečiai? Domarkui. Domarkas paprastai žaidžia ir du taškai. Taiko Dominikas Domarkas. Palieka. Daugiausia. Vilis. Peržiasi iki galo. O kokia keura. 7-bet Lietkabelio gynyba. Šakičius Domarkas atakuoja kruatą. Rupštavičius nukirsta. Du taškai. Bet ar bus įskaitytas metimas? Pražanga pulime. Techninė Domarkui. Panašu, kad Domarkui. Taip, pulime pražanga, neįskaitytas metimas. Rimta iššūkiai 7-bet Lietkabelio ekipai. Ir Panevėžiečiai triumfuoja. Labai sunki pergalė 81-75. Toks galutinis rezultatas. Sveikinimai